Sveiki, čia Žaismo DNR, aš Vaidas, čia Aurelija ir mes švenčiame savo 3 metų gimtadienį. Jau baigėme 3 savo gyvavimo metus, tad proga švesti tikrai yra. Nu, šios gimtadieniškos laidos metu jum papasakosime apie šaudyklės, kosmosą ir neįtikėtinas konsoles. Tačiau, kaip jau tapo įprasta, visų pirma, trumpas žinios iš Lietuvos. Iki šiol Lietuvoje sėkmingai vyko daugybė rytietišką kultūrą orientuotų renginių, kaip Now Japan festivalis Vilniuje ar Anime Nights renginys Kaune. Pernai metais startavo ir į kompiuterinių žaidimų kultūrą orientuotas renginys Game On. Tačiau Lietuvoje vis dar nėra universalaus renginio sujungiančio ne tik Azijos, bet ir vakarų kultūrą, bent jau kol kas. Mind Zone kinas tai naujas planuojamas renginių ciklas, kuris nebijo garsiai skelbti savo aukštų ambicijų. Korėjiečių dramos tame pačiame kino ekrane kaip ir žvaigždžių karai, japoniški ir amerikietiški komiksai po vienu stogu, kodėlgi ne, Lietuvoje tai naujovė ir iššūkis. Iki šiol dar niekas nebandė sujungti tokių iš pažiūros skirtingų krypčių, tačiau grupelė lietuvaičių pasirodė, kad atėjo metas ištaisyti šią klaidą. Naujas renginys Mind Zone kinas sieks aktyvaus žmonių įsitraukimo į kūrybines veiklas, kvies norinčius pažinti tiek rytų, tiek vakarų regionų kultūrą, stebint tų šalių filmus, skaitant literatūrą bei užsiimant kita kūrybiška veikla. Pirmoji šio renginių ciklo dalis įvyks jau ateinantį spalį ir pakvies susitikti Vilniuje. Savaitę prieš didįjį Game On vykstantis renginys žada galybę pramogų tiek rytų, tiek vakarų popkultūros mylėtojams, tad tai turėtų tapti puikiu apšilimu. Nuorodą į renginio Facebook paliksiu video aprašyme. Įdomios ir vertos paminėjimo žinios mus pasiekė ir iš lietuvių Minecraft bendruomenės, kurioje jau šį savaitgalį vyks masinio išlikimo Minecraft turnyras. Rugsėjo 30, spalio 1, 2 dienomis kiekvienas save gerbinis Minecraft fanas negali praleisti progos sudalyvauti viename didžiausių tokio tipo renginių Lietuvoje. Call Gaming organizuoja Minecraft Survival žaidimo režimo turnyrą, kuriame kiekvienas turės progą parodyti savo kubelio dėliojimo bei PvP kovotojo sugebėjimus. Kvalifikacijose žemėlapyje bus žaidžiama po 60 žaidėjų, o jau šiandien įvyks pirmasis jo raundas, kur sužinosime, kas pateko į pagrindinę išlikimo partiją, kuris startuos jau sekmadienį. Dalyvavimas šiame turnyre visiškai nemokamas, o prizų krepšyje galite rasti HyperX ausines, bilietus į Game On bei serverių hostingą už 50 eurų. Žodžiu, jei naktimis ir dienomis sapnuojate kaladėlės, sudalyvauti tiesiog būtina. Nuorodą į renginį paliksiu video prašymį. O dabar pereikime prie pasaulio žinių, kurias šį kartą pradėsime nuo interneto gandų. Tačiau ištikimi mūsų fanai žino, kad jei gandais dalinamės mes, jie beveik visada tampa realybė. Kaip praneša mūsų gandų pasakotojai, visai neseniai naujo savo DLC sulaukęs žaidimas Destiny neužilgo gali sulaukti ir antrosios savo dalies. Kaip pranešama, Bungie užsimojo žaidimą gerokai atnaujinti ir padaryti jį prieinamą ne tik Xbox One ir PlayStation 4 žaidėjams, tačiau ir PC vartotojams, kuriuos likimas iki šiol buvo aplenkęs. Gandai kalba, kad norint įgyvendinti Destiny 2, Bungie į pagalbą ateis dar Vicarious Visions ir High Moon komandos, kurios jau intensyviai dirba su naujuoju žaidimu. Šnekama, kad prie žaidimo dirba jau daugiau nei 750 žmonių. Tiesa, verta paminėti ir tai, kad žaidimas greičiausiai bus sukurtas visiškai iš naujo, tad Destiny vilkai greičiausiai negalės savo senų veikėjų perkelti į antrąją žaidimo dalį. Kaip ten bus, iš tikrųjų tikimės pamatyti netolimoje ateityje. Nu, jei apie Destiny 2 pasirodys kokių nors konkrečių žinių, apie jas būtinai pakalbėsime savo kanale. Destiny ar, pavyzdžiui, koks nors The Division pasirodė per daug dideli ir sudėtingi, Sleeping Dogs kūrėjai paruošė alternatyvą, kurią galite pradėti mėgautis nors ir šiandien. Neseniai United Front Games studija savo naują kūrinuką Smash Plus Grab padarė prieinamą Steam platformoje. Tiesa, kol kas žaidimas nėra pilnai baigtas ir priklauso Early Access kategorijai, tačiau to pilnai užtenka patiems nekantriausiems. Kol kas apie pilną ir užbaigtą žaidimo versiją kompanija netvirauja, tačiau pasidalina trumpą informaciją apie patį Smash Plus Grab žaidimą. Panašiai kaip ir The Division, taip ir šiame žaidime esmė bus kooperatyvo formavimas su kitais gatvių bastūnais. Kiekvienas žaidėjas galės turėti savo grupuotę arba priklausyti kitoms. Kiekvienas grupuotės lyderis gauna papildomų gebėjimų, kurie gyvybiškai svarbus gatvių gaujų susirėmimuose. Žaidimo metu bus galima pasirinkti vieną iš dviejų veikėjų rolių – artimos ir tolimos kovos kariai. Be nuolatinių kovų su kitais žaidėjais ar dirbtiniu intelektu turėsite sukti galvą, kokį ginklą iš surinktų daiktų pasigaminti arba kaip prasimanyti trūkstamų detalių konstravimui. Pirmieji žaidimo vaizdai ir vaizdo įrašai atrodo visai įdomiai ir įtraukiančiai. Skubame išmėginti. Nuorodai žaidimo Steam puslapį rasite pačioje. DICE kas savaitę į viešą erdvę paleidžia vis naujos informacijos apie vieną laukiamiausių šių metų žaidimų – Battlefield 1. Šį kart žinios apie vieno asmens režimą, tad skubame jį trumpai apžvelgti.
Panašu, kad Battlefield serija iš daugelio žaidėjų režimo persitransformuoja į žaidimą pritaikytą visiems žaidėjų sluoksniams. Iki šiol Battlefield serijoje vieno asmens režimas buvo kūrimas vien dėl kūrimo ir dėl praktikos. Atrodo, kad naujoji Battlefield 1 dalis kartu atneš visai kitą suvokimą ir praktiką vieno asmens žaidėjo režimuose šaudyklėse. Kitas dalykas, DICE perėmė gerąją praktiką iš Rockstar Games ir jų hito GTA 5. Prisiminkime, kad visos buvusios GTA dalys turėjo vieną protagonistą ir visas veiksmas sukosi tik apie jį. Rockstar nusprendė surizikuoti ir į žaidimo istorijos verpetus įmetė ne vieną, o tris veikėjus, kurių kooperacija visiškai nurovė stogą žaidėjams. Praktika gera, tad DICE nusprendė su ja paeksperimentuoti daugiau. Tiesa, naujoje Battlefield 1 dalyje neišvysime tokios protagonistų rotacijos, kaip matėme GTA 5 žaidime, tačiau kūrėjai tvirtina, kad kiekvienas žaidėjas galės pasirinkti vieną iš kelių istorijų. Juk karo metais kiekvienai kovojančiai pusiai priklausę kariai turėjo savo gyvenimo istorijas, o būtent tai ir sugalvojo atvaizduoti DICE. Kaip viskas atrodys išleidimo dieną nėra aišku, tačiau manome, kad šiuometinis Battlefield bus vertas įsigijimo ne tik dėl multiplayer režimo, tačiau ir dėl vieno žmogaus kompanijos. Laukiam, nesulaukiam. Dabar prisipažinkit, ar bandėt Firewatch? Ne? Marš pamėginti, o tada galėsime prisidėti prie visų mūsų laukimo. Greitai visą žaidimo istoriją galėsime pasimėgauti ne žaidžiant, o žiūrint kino juostą. Kuo toliau, tuo daugiau kompiuterinių žaidimų yra ekranizuojami, tad dar vieno žaidimo kino juostos kūrimas jau nebežavi taip, kaip būtų žavėjęs prieš keletą metų. Tačiau vis dėlto labai smagu matyti, kad žaidimams sugalvotos istorijos vis dažniau patraukia kino režisierių akis. Neseniai anonsuota, kad nepriklausomo žaidimų kompanijos Campbell Santos sukurtas Firewatch savo istoriją perpasakos ir kino ekrane. Pranešame, jog nėra detaliai kalbama apie aktorius ir apskritai filmo siužetą, mat dabar dar vyksta derybiniai procesai su prodiuseriais, finansuotojais ir panašiai. Tačiau jei sulaukiame anonso, greičiausiai netruksime sulaukti ir daugiau detalių apie patį filmą. Na, o kad užsiminėme apie filmus, tai atliekame savo pareigą ir primename apie dar vieną. Tikiuosi nepamiršote, jog šių metų pabaigą vainikuos garsiosios Assassin's Creed serijos ekranizacija. Naujas mėnuo, nauja žaidimų duoklė žaidėjams. Pirmieji apie nemokamus spalio žaidimus prakalbo Sony. Jau nebe naujiena, kad kiekvieną mėnesį lojaliems PlayStation Plus nariams Sony atiduoda po keletą žaidimų, taigi kaip tapo įprasta, pirmą mėnesio atradinį visi PlayStation Plus nariai galės į konsolę pradėti pumpuoti šviežius nemokamus žaidimus. PlayStation 4 savininkai Halloween'o šventę sutiks kiek anksčiau, mat vienas iš dviejų pasiūlymų yra Resident Evil. Kitas žaidimas labiau skirtas mažiesiems žaidėjams – Transformers Devastation. Senesnės kartos konsolių savininkai nemokamai galės mėgautis Mad Riders bei From Dust žaidimais. Kaip visuomet, Sony nepamiršta ir Vitos turėtojų. Pastariesiems dykai atiduoda Code Realize bei Actual Sunlight. Žaidimai gal ir ne aukščiausios klasės, tačiau kaip sako liaudės išmintis, dovanoto markliui dantys nežiūrima, imam ir mėgaujamės, juk nemokamai. Didžiausiam šių metų nusivylimui No Man's Sky prie visų nemalonumų su žaidimo startų kurvos prasidėjo dar vienas ieškinys, prasidėjo tyrimas dėl neteisingai vykdyto žaidimo reklamos. Hello Game Studio pareikšti kaltinimai, mat jie reklamavo ne tą produktą, kurį galiausiai pardavė žaidėjams. Kompanija agresyviai reklamavo No Man's Sky nuo jo kūrimo pradžios, tad per kūrimo procesą subūrė didelę armiją žaidėjų. Šie užkūrė hype traukinį, kuris juos pačius ir sutraiškė. Praėjus keletui dienų po oficialaus žaidimo starto internete pradėjo sklisti kalbas, neva žaidime nėra galimybių atlikti kai kurių veiksmų, apie kuriuos kalbėjo žaidimo kūrėjai. Hello Games pamatė, jog situacija tampa nevaldoma, nusprendė žaidėjus penėti pažadais. Neva greitų metu No Man's Sky gaus eilę papildinių, kurie praturtins žaidimą įvairiomis papildomomis funkcijomis. Tačiau būti žaidėjai nusprendė nelaukti pažadų išpildymo meto ir daugelis iš jų pareiškė pretenzijas kūrėjams ir prašė grąžinti už žaidimą sumokėtus pinigus. Pinigus susigražino didžioji dalis No Man's Sky įsigijusių žaidėjų, o nuolatinių žaidėjų skaičius mažėjo itin sparčiai. Grubiai tariant, No Man's Sky žaidėjų skaičius drastiškai sunyko praėjus savaitei po oficialaus žaidimo starto, o remiantis Steam platformos rodmenimis, asmeniniams kompiuteriams skirta versija nuolat žaidžia viso labo apie porą tūkstančių žaidėjų. Kad jau prakalbama apie Steam tautos pomėgius, pasižiūrėkime į praėjusios savaitės žaidimų pardavimų topus. Steam pardavimų topai šią savaitę priklauso rugsėjai startavusiems žaidimams. Pirmojoje topo pozicijoje šią savaitę atsidūrė praėjusią savaitę startavęs kosminis indie nuotykis Osiris New Dawn. Antrojoje topo pozicijoje taip pat randame rugsėjo naujieną, kuri populiarėja itin sparčiai. Naujas MOBA žanro atstovas Battle Right, nors ir tebėra Early Access stadijoje, gana nesunkiai konkuruoja su artimiausiais persekiotojais. Trečioji vieta šią savaitę atiteko topo senbuviui Rocket League.
Didžiosios Britanijos pardavimų topuose taip pat vyksta rimtos rokiruotės. Vos prieš dvi savaitės startavusi BioShock The Collection pakuotė tiesiog graibstoma iš parduotuvių lentynų ir nesunkiai užėmė pirmąją topo poziciją. Ant sidabrinio laiptelio randame dar vieną naujieną – Pro Evolution Soccer 2017. Visi žinome Brito aistrą futbolui, o kai kurie futbolo fanai matomai nebesulaukė FIFA 17 dalies. Trečiojoje pardavimų topo pozicijoje dar vienas sporto simuliatorius. 2K leidžiamas NBA 2K17 šią savaitę pasidabino bronzą, tačiau verta paminėti tai, kad žaidimo pardavimai itin smarkiai krito lyginant su praėjusią savaitę. Na, o laidos pabaigai pasilikome mums mažiausiai aktualią, bet nuo to ne mažiau įdomią naujieną. Jeigu šiuo metu gyvenate Australijoje, tai gali tapti Microsoft istorijos dalimi. Tuoj paaiškinsiu, apie ką mes. Didelis klausimas, ar bent vienas mūsų žiūrovas šiuo metu reziduoja Australijoje, tačiau šiuo interneto radiniu pasidalinti šiaip ar taip turime. Kaip žinia, šią savaitę parduotuves drebina naujoji Xbox ekskluzyvo Forza dalis, tad šią progą Microsoft surengė paprastą konkursą su nepaprastu prizu. Forza Horizon 3 žaidimo veiksmas rutuliojasi Australijoje, todėl tik šio žemyno gyventojai gali pretenduoti į konkurso prizą. Konkurse dalyvauja visi įsigiję Forza Horizon 3 rugsėjo 27 spalio 2 dienų laikotarpyje, konkrečiai Microsoft parduotuvėje Sidnėjoje arba pirkę žaidimą internetu Australijos regione. Vienintelė konkurso sąlyga – laikyti pirkimo čekį iki tol, kol baigsis konkursas. Nu, o prizas iš Microsoft gali būti nuspėjamas, tačiau kad nebūtų per paprastas kompanija, nusprendė jį patobulinti. Microsoft ketina padovanoti neseniai rinkoje pasirodžiusią Xbox One S konsolę, tačiau atrodančią kiek neįprastai. Kadangi Forza lenktyninis žaidimas, tai ir konsolė turi būti it lenktyninis automobilis. Tiesa, patys konsolės parametrai yra standartiniai, tiesiog pertransformata konsolės išorė. Smagu, kad vyksta tokie konkursai ir gerai, kad Microsoft nestokoja fantazijos. Tiesa, žaidimas ant tiek visiems nurovė stogą, kad vokiškame Xbox Facebook puslapyje pasirodė ir konsolės Audi transformacija, o prancūzai nepatingėjo konsolę uždengti Ford Mustang kapotu. Šie konsolės konceptai nebus dalinami ar parduodami, tad jei tokio norite ir savo namuose, patariame apsigyventi eBay-oje. Ir tai visos gimtadieninės naujienos, kurias mūsų komanda pareigė šią savaitę. Tačiau kaip įprasta su laidos pabaiga ateina ir lemiama akimirka išrinkti praėjusios savaitės konkurso nugalėtoją, kuriam į namus iškeliaus Destiny Rise of Iron žaidimo kopiją. Kibernetinė fortuna nusišypsojo Ryčiui Šiukšdiniui. Valio, susisiek su mumis kuo greičiau Facebook žinute ir susitarsime dėl prizo atsiėmimo. Tęsiant tradicijas ir atidavus prizus, reikia pristatyti naują dovaną. Ateinančią savaitę ant prizų piedestalo dedame bilietą į Game On. Laimėti galite parodydami savo originalumą ir meilę bei atsidavimą mums. Pasveikinkite mūsų komandą su gimtadieniu komentaruose čia arba mūsų Facebook paskyroje ir kitą savaitę laukite savo vardo paminėjimo. Niekada negali žinoti, galbūt jūsų sveikinimas išspaus mums ašarą, o mes tiesiog negalėsime nepadovanoti jums prizo. To ir linkim jums bei sau. Iki susitikimo po savaitės. Ate. Ate. That's him. Marcus Holloway. Time him. Too late. He's in. Who is he? That's the guy who could help us change the world. Welcome to DedSec. I'm Zatara. This sweetheart is Josh. This weirdo's Wrench. And this is Horatio. It's the crew, huh? Took y'all long enough to come get me. Bloom's ETOS is like a giant spider web, endlessly gathering data. They're making backroom deals to trade our private information. We have to stop this. We're talking data manipulation on a massive scale. Rigged elections, weapons programs, spying into people's homes. All of it controlled by one man, Bloom's CTO, Dušan Nemec. Wait, so all these companies just agreed to up and funnel all their data through Bloom? Does anyone else find that suspicious? And all that data at Bloom's fingertips, that's like the world's most powerful monopoly. This is systemic injustice at its highest level. Let's show them what going to war with us really means. I'm gonna break it down like this, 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 this. I'm gonna break it down like this, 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 this. I wanna introduce you to Raymond Kinney. Hey, and you're talking to Bloom's public enemy number one, son. Don't go near DedSec. They're my responsibility. That, my friend, is CTOS without any makeup. A few civilian casualties is the cost you have to pay for the betterment of the world.
You can't see the people you're stepping on. Guess what, Marcus? Guess what? The people, they don't care how it works, only that it does. Namaste.